Praėjo pusantrų metų nuo rinktinės. Kaip labai pasilgai šio jausmo būti su šio komandu? Labai turbūt pasilgom visi šio jausmo. Daug kas jaunimo rinktinėse žaidė irgi praleido savo čempionatus. Mes vyrų rinktinį praleidom nemažai laiko. Nu, kiek praeitą čempionatą nežaidėm. Tai iš... Bet labai jaučiasi, nes kiekvieno sezono metu tu žaidi ir žinai, kad sezono pabaigoje toks bus kaip ir desertas. Pasaulio čempionatas su rinktinė, tai pasijautė, kad praleidom ir pasilgom vieni kitų. O Norvegijai net du sezonus iš eilės neturėjo galimybės užbaigti sezono. Kaip psichologiškai gniužo tai, kad pavojai net ir galimybės pamėgint pavadėl titulą? Nu, tai tas ir yra, kad va, du metus jau ir sudėti labai gerą turėjom ir kolektyvą, ir ambicijos labai aukštos buvo, ir geras vietas užėmėm reguliariam sezone. Abu metus jau buvom ties kvalifikacijos riba, būtume žaidę kvalifikacijose dėl patekimo aukščiausią lygą, o dabar viską vėl iš naujo. Tai daug klausimų kyla ir dėl ateities, nes kaip pagalvojau, du metai jau galėjom žaisti aukščiausią lygą ir dabar vėl tas pats vėl iš naujo kovoti, jeigu grįšim tenai dėl patekimo, tai nu, gniuždo, jo. O kas skiriasi tie du nutraukimai? Įprastai šiais metais daugelis sporto lygų užbaigė savo sezonus, jau prisitaikė prie koronaviruso. Kodėl būtent pasirinkote? Aš nežinau, kažkaip labai nuo šalių, man atrodo, priklauso ir nuo požiūrių. Daug žmonių labai nepatenkintų, kad mokyklos darželiai, pavyzdžiui, dirba ten Norvegijoje, o aukščiausio lygio sportininkai negali rungtyniauti. Tai sausio mėnesį viskas užsidarė, visi sportai, visi čempionatai. Tai nu, daug žmonių su to nesutinka, bet čia kiekvienoje šaly turbūt, kiekvieni savo taisyklės turi. O yra planų dirbti komandoje, ar kas padaryti? Nežinau, dabar žiūrėsim. Dar komanda pati nežino, kaip kas bus, treneriai ieško, keis sudėti. Tai aišku, tarsimės, kalbėsime su klubu, bet dar truputį yra laiko. Dabar iš pradžių rinktinį reikia sužaisti. Pačiam dar tik 25 metai, ar tikėjusi būti vienas vyriausių žaidėjų, kad nors rinktinėje būtent tokia amžiaus? Nu, atrodo tik 25, čia atvažiuoju, tai ne 25 tampa. Tai ne, labai greit laikas bėga ir reikia dėl to ir noriu įsivažiuoti rinktinę kiekvienais metais, nes laikas bėga ir nežinai, kada bus paskutinis tas čempionatas. Tai keista jo būti vienu vyriausiu čia, kai prieš kelis metus vienu jauniausiu dar buvau ritulius, reikėdavo rinkti per treniruotę. Pats tapai kapitonu, koks jausmas padaugėjo užduočių? Ne tiek, kiek užduočių, galbūt atsakingumo daugiau, su treneriais tokio daugiau bendravimo, būti tokių kaip vos ne tarpininkų tarp trenerių ir komandos. Tai treneriai pasitikė manim, tuo pačiu turi ir komanda manim pasitikėti, čia nežinau, tiesiog daugiau atsakingumo ir tokio profesionalesnio turbūt požiūrio į viską. O kokie įspūdžiai po 2 dienų treniruočių? Tai kol kas labai gerai viskas, labai daug jaunų veidų, vos net tokia eksperimentinė sudėtis, aš čia kai kurių žaidėjų gyvenime buvau nematęs ir iki šiandien dar kai kurių vardų net pilnai nežinau, tai bet malonu, visi daug pažįstamų, visi treniruojamės. Gerai leidžiam laiką, tai susirinkom tai daryti tai, kas patinka labiausiai. O ryškėje kažkokias jūsų stiprybės jau ar dar per anksti? Dar manau per anksti, nes čia kai kurie žaidėjai mėnesį nečiažia, kai kurie du, kai kurie čia prieš savaitę tik sezoną baigia, finalus, pusfinalius. Tai dar manau jaunatviškumas ir entuziazmas bus mūsų stiprybės, aišku. Ačiū.